vienybės, stiprybės diena man ir mano kariams. Pinta šiek tiek istorijos, tai mus dar labiau motyvuoja didesniems siekiams, didesniems iššūkiams ir dar geriau tobulėti būti geresniais piliečiais. Ypatingai, kad mes sugebėjom jungtiniai kartu su sąjungininkais nugalėti tokią didelę mašiną, karo mašiną tais laikais, Riterių ordiną. Pirmos vėliavos arba pulkai su savo vėliavom, kuriuose buvo Vytis ir Gedimino stulpai, kas ir liko mūsų dabar kaip sausumos pulkų vėliava. Tai už tai mes taip ir, kaip sakant, tą visą istoriją supynėm su dabartim ir labai išdidžiai kiekvienų švenčių metu, kiekvienam daliny yra raudonam fone Gedimino stulpai kaip sausumos pulkų vėliava. Taip, puikiai atsimenu atrankas, kada jau papuoliau jėgerių batalioną, puikiai atsimenu pirmą savo prašymą rašytą priimti į SKAT tarnybą dar 91 metais. Ir pasikeitė iš tikrųjų daug kas, pasikeitė labai ištobulėjo turimą ekipuotę, turimą aprangą karių, taip pat įrangą, kurią naudojame, žinoma ginkluotė, pradedant tais mažaisiais kalibrais, sakykime, baigiant artileriją mūsų. Nuo pat pirmos dienos, kurią leidžiu Lietuvos kariuomeniai, pradėjęs kaip šauktinis savo tarnybą ir vėliau per skirtingus Lietuvos kariuomenės dalinius tarnavęs, tai nuo pat pirmos dienos iš esmės atsimenu šitą tarnybą kaip visą laiką dideliame pokyčių rate besisukantį save, taip pat kaip ir bet kurį kitą Lietuvos kariuomenės karį. Tai manau, kad būtų tikrai neteisinga galvoti, kad įmanoma nesikeičiant, nesisukant, negerinant savo galimybių mūšio lauke kažką pasiekti ir kovoti dėl pergalės. Apie kitokį turbūt galą mes ir nekalbam. Ar ne? Tai šiuo atveju, jeigu pasakyti, kad kiekviena tarnybos diena iš esmės buvo susijusi su to, kad tarnavau geriausioje, kokia tuo metu galėjo būti Lietuvos kariuomenė, arba jim buvo stipriausia tuo metu, tai yra taip. Jeigu būtų kitaip, mes turbūt būtume labai daug žingsnių atgal. Ir ta dinamika niekada nesustoja visos tarnybos metu. Tai nuo tarnybos mokomajame pulke vėliau teko matyti ir sąjungininkus prisijungiančius tarnybai Lietuvoje, įvairią techniką, įvairių padalinių Lietuvos kariuomenės karių, sausumos pajėgų karius, kurie šią dieną yra tikrai labai, labai tvirtai stovintis NATO karinių pajėgų kontekste. Tikrai gerai atrodantis, žinantis ir gebantis kovoti tiek su sąjungininkais, tiek be jų gerai išmanantis visas karinės naujoves, kurios šiuo metu yra moderniosiuose kariuomenėse. Ir šiuo atveju iš tikrųjų malonu būti tos didelės dinamikos dalimi.